Tai sveiki, aš esu Marijus ir aš papasakosiu jums savo gyvenimo istoriją. Man 38 metai, 38 labai gražus skaičius, 3 ir 8 yra 11, o gyvenimas tai yra matematika. Jūs irgi mokotės matematiką, tai šiandien išmoksim matematikos kartu. Aš gimiau Alytui, ne Alytui, Kaune, bet tuo nesididžiuoju. Ir užaugau Alytui. Ir prie Lytus, pas dėdukus, prie ežero. Daug žvejojau, kai vaikas buvau. O paskui pradėjau mokytis. Jūs irgi mokotis. Tai va šiandien mokysimės kartu. Aš baigiau mokyklą, tada įstojau į teisę. Nes mano tėtis taip norėjo. Mokiausi teisėj 5 metus. Paskui dar įstojau į teisės doktorantūrą. Bet nepabaigiau, nes padariau vieną klaidą, kurios linkiu jums nepadaryti. Tai kai baigsi 12, tai jeigu nežinot, ką norit mokytis, arba žinot, ką tėtis norit mokytumėtės, tai paimkite vienų metų tarpą ir pagyvenkit, pabandykit gyvenimą, kad suprastumėt, ko iš tikro norit. Išbandykit kuo daugiau. Nes aš per savo gyvenimą iki 20 kelių metų nebandžiau nieko. Mano geriausias draugas buvo knyga ir iki 14 metų aš neturėjau nei vieno vakarėlio, o paskui prasidėjo vakarėlį ir tęsiasi iki dabar. Taip, 16 metų aš atvykau į Vilnių, gyvenu savarankiškai ir iki šio laiko gyvenu Vilniui. Aš pradėjau teisinę karjerą būdamas 20 ar tai 19 metų, dabar sunku pasakyti. Ir pradėjau dirbti tuo metu pakankamai žinomoje kontoroje Bylas Blaiter partneriai. Turėjau labai įdomią interakciją, nes atėjau dirbti ir pirma byla, į kurią mane išsivežė, buvo baudžiamoji byla. Aš nuvažiavau į tą bylą. Susipažinau su tą bylą ir sakiau, kad daugiau baudžiau su baudžiamąją teisę, aš nenoriu nieko bendro turėti, nes aš naktį miegoti negalėsiu. Tai va tik iš šio laiko mane labai stebina teisininkai, kurie dirba baudžiamąją teisę, daktarai, mano abu tėvai daktarai, nes iš tiesų yra labai sudėtinga, man atrodo, sugebėti gyventi tik profesinį gyvenimą, kuris yra toksai iš tiesų sudėtingas ir atneša daug neigiamos informacijos ir daug neigiamų potyrių tiek baudžiamojo teisė, kuo metu turi dirbti su bylomis, kurios yra išprievartavimai, žmogžudystės, vagystės ir taip toliau. Tiek, matyt, sudėtinga yra ten narstyti po žmogaus burną, o jau nekalbu apie operacijas ir kitus, kaip sakyt, tos kraują stingdančius dalykus. Tai va, tai man visada buvo didelė myslė, kaip tie žmonės sugeba atsiriboti ir gyventi puikų gyvenimą po darbo. Tai pradėjau dirbti advokatų kontoroj, viena baudžiamoji byla, daugiau baudžiamų bylų nebuvo. Nu ir iš tikro buvo labai įdomus laikas. Tuo metu ilgų plaukų neturėjau, nors norėjau turėti juos, nes man sakė, kad teisininkas ilgų plaukų turėti negali. Tai buvau nusikirpęs, bet paskui irgi dirbau ir jau kai aš pasidariau tiek svarbus įmonėje, kuriai dirbu, tada aš jau galėjau užsakyti savo muziką ir sakyti, kad aš elgsiuosi taip, kaip noriu, nes iš tikro tada įsijungia ta gyvenimo taisyklė, kur sako, kad pagal išvaizdą sutinka, o pagal protą palydi. Tai turėjau ir tokių labai įdomių atvejų, buvo viena Kanados kompanija, kurie tuo metu turėjo teisinį ginčą su vienu žinomu Lietuvos verslininku. Ir po metų laiko bendravimo tos kompanijos vadovui, jisai pasakė man tokius žodžius, sako, kuomet aš atėjau ir priešais mane sėdėjo jaunas berniukas, tuo metu man buvo 21, sako, aš buvau labai nusivylęs ir galvojau, kas čia bus. Bet sako, per metus laiko aš pamačiau, kad iš tikro tas jaunas berniukas sugeba įsiklausyti į tai, ko mums reikia, ir sugeba atsakyti mums rūpimus klausimus, sugeba užduoti klausimus ir juos atsakyti. Tai vėlgi, dažnai mane žmonės kritikuoja dėl mano užduodamų klausimų, bet aš vadovaujuosi tokia taisyklė, kad blogų klausimų nėra, kvailų klausimų nėra, yra tik tais atsakymai, kurių žmonės nenori girdėti. Dėl ko aš galvoju, šiandien gyvenu taip, kaip gyvenu, ir dėl ko aš šypsausi kiekvieną dieną, todėl kad aš nebijau užduoti klausimų. Aš nebijau prašyti, kai man reikia pagalbos, nes, kaip sako, belsk ir bus atidaryta. Klausk ir gausi atsakymą, arba jo negausi. Bet jeigu nepaklausi, tai, pavyzdžiui, aš kai turiu klausimų, kurie yra neatsakyti, aš negaliu užmigti. Tai todėl visus klausimus, kurie man rūpia, aš užduodu, eidamas miegoti, ir tada labai puikiai miegu.
teko pamatyti iš tikro daug pasaulio, bet jeigu dabar galėčiau sugrąžinti laiką atgal, tai matyt būčiau išvažiavęs į tuos visus work and travel reikalus, pabuvęs pabūčiau Amerikoje, būčiau pabuvęs Kinijoje anksčiau, būčiau pamatęs iš tikro tą gražią šalį gerokai anksčiau, negu šią pamačiau. Ir manęs klausė, kada aš nusprendžiau pakeisti viską. Iš tikro aš nieko nenusprendžiau, gyvenimas nusprendė už mane. Aš tiesiog gyvenau ir pavargau, nes kiekvieną sekmadienį aš turėdavau migreną. Pirmadienį nedirbdavau, o paskui tekdavo atidirbti, tekdavo. Buvo toks laikas, kai tekdavo per savaitę turėti bent vieną all-nighterį, tai reiškia, kad ateinu 8 ryto į darbą, dirbu iki 9, tada važiuoju namo, išsimaudau ir sugrįžtu atgal ir dirbu iki kito ryto. Ir taip tęsiasi. Na ir galiausiai, kaip sakyt, supratau, kad teisė nėra tai, ką filmuose rodo. Nes mes matom ir skaitom grįžimo pasakojimus. Matom daug gražių filmų, yra labai gražus filmas Firma, ar ne? Bet iš tikro, dėl mūsų teisinės sistemos skirtumo ar tame momente, kad pas mus nėra prisiekusiųjų, tai nereikia didelės iškalbos, nereikia išmonės ir taip toliau. Tu tiesiog esi popierių kūrimo mašinas ir robotukas, kuris darai gerus popierius, tada tie geri popieriai atsigula į stalčių, nes geras teisininkas yra tas, kuris padaro popierių tokį, kurio paskui nereikia naudotis. Tai aš taip vertinu, buvau pakankamai neblogas teisininkas, bet matyt ne to man reikėjo ir labai galvas skaudėjo. Tai tada vienos iš kelionių su šeima metu mes vykdavom, viena iš tų kelionių tai buvo į Australiją, mes keliavom su kemperiu 45 dienas. Ir jau situacija brendo taip, kad aš supratau, kad aš savęs neberealizuosiu, aš toliau tęsti to, ką darau, nenoriu ir tiesiog po tų atostogų aš negrįžau į ofisą. Toliau rašiau savo disertaciją, nors man labai nepatiko, nes tai buvo tiesiog knygų skaitymas ir vienos knygos oponavimas su kita knyga ir bandymas kažką išimti iš savo galvos ir dar įdėti. Bet tuo metu man buvo 24-25 metai. Aš neturėjau jokios praktikos toj srity, kurioje aš rašiau disertaciją. Tai buvo tarptautinė privatinė teisė. Tai yra ta teisė, kuomet yra ginčas su tarptautiniu elementu. Tai reiškia, kad viena šalis yra iš vienos teisinės jurisdikcijos, iš vienos valstybės, kita šalis iš kitos valstybės. Ir mano tema buvo tokia, kaip parinkti šalių santykiams taikytiną teisę, kuomet šalys nesusitarė dėl teisės. Va ir visos problemos prasideda, kai šalys nesusitarė dėl dalykų. Tai rašiau ir nusprendžiau paskui jau ir po to dar pusės metų, kad jau ir nebirašysiu. Tuo metu atsirado galimybė pradėti naują veiklą. Tai tą naują veiklą ir pradėjau, taip ir gimė Unoparks. Vienoje iš kelionių, man atrodo, Italijoje, pamačiau tokį įdomų konceptą, žmonės laipiančius po medžius. Nu ir man pasirodė įdomu, ir aš galvojau, nieko panašaus Lietuvoje nėra. Bet tuomet aš grįžtu į Lietuvą ir kažkaip vat, sužinau, kad kažkas panašaus Lietuvoje yra. Ir galvojau, kad reikia padaryti. Nu ir padarėm. Kodėl aš tai padariau? Bet ne aš tai padariau. Gyvenimas tai padarė. O jūs padarykit gyvenimą. Tokį, kokį jūs norit, kad jis būtų.